Labas vakaras, BetSafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Šiandieną su jumis sveikinamės iš tai šios Kėdainių arenos, kurioje netrukus prasidės rungtynės tarp vietos Nevėžio ir svečių. Atvykusių iš Prienų vėlo kylantis krepšininkas, tuo tarpu dvejos rungtynės Nevėžyje. Ir štai toks Žemaičio žaidimas. Dabar Ignas Bieliauskas. Na, čia labai jau rizikingas perdavimas Kazakauskui ir nenostabu, kad jį nutraukė Prienusi bet komanda ir gerai žaidžia pajausti vėl krepšinio skonį, labai nori rungtyniauti Lietuvoje ir čia Sabeckis tvirtina mano taip pat, manau, nereikėtų tikėtis ir na vėl pameta kamuolį dabar Nevėžis Velička greitoje atakoje, na, toks pusiau dėjimas, tačiau įdomi jo ir Gušiko mikrodvikova dabar. Jucikas, na, čia pramiega, mato Jucikas į bet gynybą ir matas pakilė. Stringanti kol kas į bet ataka, jai lieka 4 sekundės ir štai toks. Gana sunkus, Luko Uliacko atlektis atėjo daugiausiai be abejo iš rungtyniavimo Šiauliuose bei Kauno Žalgirio dubleriuose. Ten Birutis tokius metimus. O Kristupas Žemaitis ir daug kosio pastaruoju metu aikštėje. Vinijokojo 2 taškai su Martyna Varta pražanga. 4 sekundės atakai Panajotis su Luko Uliacko pražanga. Panajotis įsūdo. Nepavyksta Birutis pirmasis prie kamulio. Ir čia jau Regimantas Miniotas tikrai nebus sustabdytas. Galingas dėjimas į Gediminas Maceina. Iš tų žaidėjų kurie. Nepasirodė aikštėje, na kaip dabar į savo į krepšį įsimušo tas didelės įtakos, jam neturi pataiko iš toli, bet Nevėžiui reikia grįžti prie savo krepšio. Vinijokoje. Minioto idealus perdavimas Vaidui Čepukaičiui ir matydamas, kad varžovai. Sabeckiu, čia Julius Kazakauskas dabar jau prie Donato Sabeckio, matas Jucikas blokuoja. Gali keistis. Ginamaisiais Georgos Kalaidzakis 3 taškai. Pataiko centimetrų pranašumą turi Sibet ir bando tai išnaudoti. Regimantas Minėtas į savo buvusios komandą. Ir čia kabinamas kamuolys Laurynui Biručiui, ataka žemė oras ir Velička. Uliackas iš 3 taškų zonos ir prapliupo 3 taškiais Prienai. Vaidas Čepukaitis čia pritaiko vadinamąjį step-outą ir laiku grįžta prie savojo krepšio. Tačiau Julius Kazakauskas nereikia žaisti ketvirtajame rungtynių kelinyje. Okojo! Štai taip, Vinijokojo krauna kamuolį iš Galička. Minėtas iš 3 taškų zonos ir dabar jau į Kėdainių ekipos krepšį. Skaičiai dabar jau nebe tokie aktualūs. Lemiamą tą, ką daro Nevėžis ir Julius Kazakauskas. 2 taškai išvedantys į priekį. Na, blogiausia, ką gali padaryti Nevėžis, tai na taip, nieko blogo jie nepadaro, netaiklus baudos metimas į galutinis. Mačio rezultatas 73-70 pergalę iškovoja Marijos Kiltinavičiaus vadovaujama Nevėžio komanda.